Kai išvažiuosiu aš į tą šalį, kur nenusibos man saulė, karštis ir merginų dėmesys tas. Nenusibos, negali nusibosti. Apsigyvensiu aš palmių apsupti, visai čia pat, čia pat jūros kranto, gal ir ne, dar nežinau to, o gal į viešbutį nuveš mane iš karto. Tada nueisiu aš į tą barą, tą kuris garsiausia muzika, šokiais ir merginomis garsėja. Nuskrisiu ten, ten tarytum vėjas, ir visą naktį žvaigždėtą dangų rodysiu, apsvaigusiai gražuoliai saldžiai kaip tas šokoladas. Išgersiu dar, dar pinakoladas, gal dar stipresnio, sakau baltiems dantims. Už baro barmena šypsosi, pila jau septinta pilna stikla. Na tegu, tegu sau ir pila. Mane užvaldė, galvoju ne tik apie valgį, nes rytoj ir vėl, ir vėl linksmybės prasidės. Iš ryto pas namie skandalas būtų, jei ne šimtas rojaus kampelis, jau darbe turėčiau būti, bet man neįdomu, nes čia esu. Aš kaip toks ponas valgau šultimis garuojančias uogas iš padavėjos rankų, galbūt bet ką ji nieko nesupranta. O muzikantai lengvai apsvaigę šypsosi, užbūrė latino, neleidžia niekam atsipūsti. O dieve mano, gera čia pabūsti. Rytoj ir vėl, linksmybės prasidės. Laira, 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 laira. Pasitikite, mūsų estrados magikanas Edmundas Kučinskas.